Aliu, aliu, Lietuvos radijas Kaunas. 1926 m. birželio 12 d. 19 val. Šie žodžiai radijo bangomis pasklido iš Kauno į visą pasaulį. Nedaug kas juos galėjo išgirsti Lietuvoje. Lietuvoje buvo tik 323 registruoti radijo imtuvai. Prieš 8 metus Lietuva vėl pradėjo savo nepriklausomą valstybinį gyvenimą, o dabar žengė pirmąjį žingsnį į moderniosius laikus. Po 4 metų imtuvų Lietuvoje buvo jau 16 000. O jėgų ir galių šiam žingsniui suteikė žemietis Alfonsas Jurskis. Alfonsas Jurskis gimė Pumpėnų valsčiaus Akmenytės vienkiemėje 1894 m. rugpjūčio 4 d. Dabar Akmenytė tik plytintys laukai. Sodyba primena tik medinis stogastulpis pastatytas 1992 metais. Pats Jurskis prisiminė savo vaikystės metus šitaip. Gimiau Miško Jurskio šeimoje, Akmenytėje, atseit kur žaliosios girios, pušys ošė ir vilkai staugė, kur diendaržyje žalčiai kiaušinius dėjo ir žalčiukus perėjo, o dirvonuose akmenukai prisėta margavo. Alfonsas Jurskis buvo Juozo Jurskio ir Onos Petrulytės pirmagimis. 1898 metais gimė sesuo Onutė, o 1902 metais brolis Henrikas. Dar vaikystėje patyrė netektį. Būdamas tik 44 metų amžiaus mirė tėvas. Motina liko su 3 mažamečiais vaikais. Pagalbos ranką ištiesė tėvo brolis Papilės klebonas Petras Jurskis. Tai buvo neeilinis žmogus, turėjęs platų kultūrinį akiratį. Domėjosi istorija, rinko senienas. Daug jo surinktų radinių dabar saugome Lietuvos nacionalinėme istorijos muziejuje. Jis pasirūpino išmokslinti Alfonsą. Ne tik padėjo baigti pradinę mokyklą Papilėje, vėliau Mintaujos gimnazijoje, bet ir padarė didelę įtaką Alfonso Jurskio asmenybės brandai. Mintaujos gimnazijoje Alfonsas Jurskis mokėsi 1905–1912 metais. Ši gimnazija visuomet buvo lietuviškumo židinys. Alfonsas Jurskis taip pat dalyvavo slaptos lietuvių moksleivių organizacijos veikloje, svajojo dirbti Lietuvai. Baigęs gimnaziją, Alfonsas Jurskis įstojo į Petrapilio Politechnikos instituto elektromechanikos skyrių. Čia surado būrelį lietuvių studentų, dalyvavo jų kultūrinėje ir mokslinėje veikloje. Be savo tiesioginių studijų dar baigė specialius jūro laimyno radiomechanikos kursus. Prasidėjo Pirmas pasaulinis karas. Alfonsas Jurskis tarnavo radistų rusų karinio laivyno ledlaužiuose, plaukiojo tarp Archangelsko, Murmansko ir Liverpulio. Pirmojo pasaulinio karo metu mačiau Uralą, taigas, Baikalą ir ledlaužiais triuškinau Baltosios jūros ledus bei skrodžiau ledinuotojo vandenyno šaltasias bangas, rašė vėliau Alfonsas Jurskis. 1919 m. Liepos mėnesį ledlaužiu atvykęs į Liverpulį pasitraukė iš laivyno. Karas iškreipė gyvenimo vagą, tačiau nenustelbė tėvų įkvėptos prigimties ir meilės tėvynei. Lapkričio mėnesį Alfonsas Jurskis jau Lietuvoje. Gruodžio 1 dieną įstojo į Lietuvos kariuomenės elektrotechnikos batalioną. Elektrotechnikos batalionas atlikdavo telegrafo ir telefono linijų priežiūrą, organizavo mokymus, rengė ryšių specialistus. Telegrafistų, telefonistų ir radistų kursai pradėjo veikti jau 1919 metais, o 1921 metais buvo įsteigti mėnesiniai ryšio kursai ir vakariniai kursai bataliono karininkams. Juose Alfonsas Jurskis dėstė elementariosios radiotechnikos pagrindus, įsteigė elektrotechnikos dirbtuves ir vadovavo kursų eigai iki 1923 metų. 1923 metais jis išvyko į Paryžių studijuoti Paryžiaus aukštojoje elektrotechnikos mokykloje. Joje dėstė žymus mokslininkai, didžiausia įžymybė Marija Sklodowska-Curie, net 2 kartus pelniusi Nobelio premiją. Grįžęs į Lietuvą pasinėrė į aktyvią veiklą. Visų pirma dėstymas aukštuosiuose karo technikos kursuose, vadovaujamas jo paties įsteigtai radio laboratorijai.
Radio ryšio srities teorinės ir praktinės žinios lėmė, kad Susisiekimo ministerija 1926 metais Alfonsą Jurskį pakvietė eiti į radio stoties viršininko pareigas. Tik pati radio stotis dar neveikė. Nedidelio galingumo radio stotis iš vokiečių buvo perimta 1919 metais. Ji perduodavo tik radiogramas. Tačiau nuo 1922 metų radiogramų jau nebebuvo ir radio stotis buvo naudojama tik mokymo tikslais. 1923 metais buvo sudaryta sutartis su prancūzų firma dėl galingesnės stoties statybos. Darbai turėjo būti baigti per kelis mėnesius, bet ir po 3 metų jie dar nebuvo baigti. Alfonsui Jurskiui vadovaujant, radio stotis buvo baigta įrengti per pusmetį ir jau 1926 m. birželio 12 d. prabilo. Alio, alio, kalba Kaunas. Tai buvo tiems laikams moderni radio stotis. Buvo pritaikyta radiofono veiklai. Alfonsas Jurskis pakvietė dirbti diktoriumi Kupiškėną Petrą Babicką. Petras Babickas prisimena, kad užėjęs pas Jurskį pasidžiaugė, kad radio stotis jau veikia, tik pakritikavo diktoriaus tartį. Tada Jurskis pasiūlęs pačiam imtis diktoriaus darbo. Štai kaip prisimena Babickas savo ateimą į radiją. Man labai malonu toli nuo Lietuvos kalbėti apie tos pasakiškai gražius pirmosius Lietuvos radiofono žingsnius. Buvau studentas ir Jurbarko gimnazijos mokytojas. Visas mokytojo kolektyvas, entuziastų suagituotas, už 2000 litų nusipirko amerikonišką radio aparatą Zenit. Tai yra labai didelę dėžę. Įsteigėme radio klubą Jurbarke ir žiūrėkite, pirmą išgirdome točką iš Maskvos, paskui vokiškai kalbant ir staiga išgirdome keletą žodžių iš Kauno. Buvo baigiamos Eltos naujienos. Mes buvome taip sužavėti lietuviško žodžio, kad ir nelabai tobulo skambesiu, kad aš pasiryžau važiuoti į Kauną aplankyti savo artimųjų. Atvažiavęs į Kauną, tučtuojau nuėjau pas radio stoties viršininką pulkininką Alfonsą Jurskį. Išgyriau, kaip gražu, kad lietuviškas žodis skamba erdvėj, bet kaip mokytojas padariau turbūt nemandagią ar per staigę pastabą, kad netaisyklingai buvo ištarti vardai. Pulkininkas Jurskis reagavo pakankamai griežtai. Tai tamsta pakalbė geriau. Aš jaunas vyras atsakiau, o kodėl ne? Radiofono tada dar nebuvo, tik Kauno radio stotis, kuri priklausė Krašto apsaugos ministerijai. Radiofonas įkurtas dėl Alfonso Jurskio entuziazmo. Jei ne jo iniciatyva leisti naujienas, nebūtų to susibarimo ir po to nebūtų buvę didelio bičiuliškumo. Paskui aš jo ir sūnų krikštijau. Po poros metų Petras Babickas šitai prisiminė straipsnėje pas radiofono vedėją Lietuvos radio veiklos pradžią. Iš pradžių radio programa buvo labai provizorinė, buvo skaitomos tik Eltos naujienos ir labai retai buvo rengiami koncertai. Vėliau lapkričio mėnesio pabaigoje radio stoties viršininko Jurskio pastangomis buvo pradėti pirmieji nedrąsūs bandymai transliuoti operas iš valstybės teatro, kurie labai pavyko. Tuo pat laiku buvo pasamdytas pono Virzingo iš valstybinio operos orkestro sudarytas radio orkestras. Tai šie elementai sudarė pirmąją radio programą. O jau nuo sausio prasidėjo paskaitos, vaikų valandėlė ir kitokios įvairinybės. Bet mes pabaigdavome labai juokingai. Kaimiečiai kartais antenas netobulai įrengdavo. Antenos aukštos ir yra perkūno pavojus. Mes vis tada sakydavome, labanakt, neužmirškite sujungti antenų su žeme. Būdavo labai naudingas patarimas, nes būdavo kas užmirždavo. Būdavo klausimų, nejaugi tai pavojinga. Vienas žmogus iš Rokiškio parašė laišką. Jei mano žmona audros metu klausys radio ir užmirš antenas sujungti su žeme, ar perkūnas ją nutrenks? Mes nepatyrę manome, kad jis iš mūsų juokiasi. Pasitarę atsakėme, kad manome, jog perkūnui nėra reikalo specialiai nutrenkti tamsto žmoną ir jis nutrenks kiekvieną, jei bus provokuojamas. 1926 metais Alfonsas Jurskis straipsnyje Mūsų radijo rašė. Ir mūsų padangėje sužadintas eteris nunešė mūsų tėvynės vardą, jos mintis, jos pasiryžimus, jos sielą ir jos meno bei grožio vaizdus ne tik artimiausiams kaimynams, bet ir užjūrin. A. Poška nuo 1927 metų vedė savaitinės radio paskaitas esperanto kalba apie Lietuvą. Jis 1928 metais žurnale 2000 metrų rašė.
gaudavau iš tolimiausių kraštų, kaip Japonija, Šiaurinė Amerika, Sibiras, Maroko, atsiliepimų ir padėkos laiškelių. Kiek buvo tuose laiškuose simpatijos lietuvių tautai, užuojautos, sveikinimų, nes kaip dauguma rašo, niekas iki šiol net nesiinteresavęsis Lietuva, nes visi mane, kad tai rusų ar lenkų provincija, bet dabar stebisi sužinoję, kad lietuviai turi savo kalbą, istoriją ir kultūrą. Specialiu ministrų tarybos potvarkiu buvo sudaryta radio taryba, kurio pirmininku tapo poetas Liudas Gira, o sekretoriumi Alfonsas Jurskis. Lietuvos visuomenė džiaugiasi radio laidomis, tačiau buvo ir kitų nuomonių. Kai kas manė, kad radijas kaltas dėl oro permainų. Alfonsas Jurskis netgi 1927 metais parašė straipsnį radio ir oro atmainos. Gegužės mėnesio 11 dieną daugumoje Lietuvos vietų tiek prisnigo, kad galima buvo net rogutėmis važiuoti. Kam tai parūpo paleisti gandus, turbūt turgaus dieną kumučių tarpe, kad tam kaltas radijas, kaltos antenos, tai yra vielos, kurios iškeliamos ir nutiesiamos virš stogų, kad lengviau sugautų radio bangas. Priminsiu, kad tos radio bangos tai yra tokios bangos, kurios nekliudo orui. Jos skverbiasi ne per orą, bet per tuštumą. Jos pereina per sienas, per langų stiklą, jos perveria viską drauge ir nieko nepaliesdamos. Jos nei šildo, nei šaldo. Taigi radio bangos nesukuria jokių atmainų gamtoje. Užsienyjegi, Europoje, Amerikoje jau nuo 1920 metų visi naudojasi plačiai tuo stebuklingu ir naudingu technikos išradimu. Ir ne šimtai kaip pas mus, o be tūkstančiai nutiestų antenų gaudo radio bangas. Ar užšalo bent viena tų kraštų valstybė? Ne. 4 metus vadovavęs radio stočiai 1930 m. gegužės 1 dieną Alfonsas Jurskis atsisveikino su bendradarbiais. Radio stoties tarnautojai, mano bendradarbiai. 4 metai mūsų bendradarbiavimo radio stočiai besikuriant ir jai besivystant buvo laikotarpis, kad šiandien man su jumis skiriantis galiu pasakyti, jog nuveikti darbai tai tamstų triūsio ir pasiryžimo vaisiai. Atsisveikindamas ir palikdamas tamstas prie to paties darbo objekto, linkiu ir ateityje sėkmingai pasidarbuoti šią jauną technikos šaką tėvynės labui bevystant. Visą laiką Alfonsas Jurskis dirbo ir pedagoginį darbą. Nuo 1926 metų dėstė Lietuvos universitete, kuris 1930 metais tapo Vytauto didžiojo universitetu. Dėstė radiotechniką, kitus su radio teorija ir praktika susijusius kursus, ėjo radio katedros vedėjo ir technologijos fakulteto prodekano pareigas. Parašė pirmąjį lietuvišką radiotechnikos vadovėlį. Labai įvairi Alfonso Jurskio visuomeninė ir publicistinė veikla. Populiarindamas radiją įvairiuose laikraščiuose ir žurnaluose išspausdino apie 20 straipsnių savaitraštyje Bangos. Tvarkė atskirą skyrelį radio visiems. Buvo daugelio profesinių ir kitokių sąjungų narys. Lietuvos karių radio mėgėjų, Lietuvos radio inžinierių sąjungos, kuriai pirmininkavo, Prancūzijos radio inžinierių sąjungos, Didžiosios Britanijos radio sąjungos, Lietuvių jūrininkų sąjungos, Vytauto didžiojo statybos komisijos narys. 1928 metais buvo apdovanotas Lietuvos nepriklausomybės 10 metų sukakties medaliu, o 1929 metais Lietuvos didžiosios kunigaikštystės Gedimino 4 laipsnio ordino. 1934 metais jam buvo suteiktas inžinerijos karininkų korpuso pulkininko leitenanto laipsnis. 1926 metais Alfonsas Jurskis vedė Oną Mariją Tallat Kelpšaitę. Gimė vaikai. Liutaveras Kazimieras 1930 metais, Snieguolė Marija Ona 1932 metais ir Juozas Saulius 1940 metais. Ona Marija dirbo Žemės ūkio ministerijoje, vėliau ūkininkavo paveldėtame dvarelėje Karužiškėse prie Medvėgalio. (1944 m. birželis) sesers Onutės dukros vestuvės. Paskutinė nuotrauka Lietuvoje. Baigsis vasara, prasidės išsiskyrimo metai.
Alfonsas Jurskis išvengė represijų pirmosios sovietinės okupacijos metais. Matyt todėl, kad nepriklausė jokiai politiniai partijai. Karo metais dėstė Vytauto didžiojo universitete, buvo technologijos fakulteto prodekanas ir radijo katedros vedėjas. 1944 metais artėjant frontui tapo aišku, kad bolševikai sugrįš ir represijos tęsis. Šeima, žmona Ona Tallat Kelpšaitė ir 3 vaikai – Liutaveras Kazimieras, Snieguolė Marija, Ona, Juozas Saulius gyveno žmonos dvarelėje Karužiškėje. Nutarė trauktis ir 1944 m. spalio 7 d. sukrovė būtiną mantą į vežimą ir leidosi į nežinią. Kelionė truko 5 savaites. Pradžioje įsikūrė Bromberge, Pomeranijoje. Sūnus Juozas šitai prisiminė tos kelionės įspūdžius. Tada, bėgant iš tėvynės, tėvas man atrodė visagalis, netgi dieviškas asmuo. Gerai prisimenu tokį vaizdą. Tėvelis stovi vežime, nervingai lanksto žemėlapį, po to atidžiai žiūri į kompasą, stengdamasis nustatyti kryptį ir priimti teisingą sprendimą, kuriuo keliu sukti. 1945 m. sausio 29 d. Jurskio šeima atvyko į Augsburgą, kur ir sulaukė karo pabaigos. Kad ir slėgė pabėgėlių lemties ir vargai, Alfonsas Jurskis rasdavo laiko rašyti dienoraštį. Rašė apie visą tai, ką teko patirti. Žmonės, kurie užjautė ir padėjo, žmonės, kuriems tik jie patys rūpėjo. Jurskis rašė: mes išbėgome, mes palikome gimtasias pastogės ir židinius ir artimuosius. Mes palikome ne tik baisią dabartį tėvynėje, bet mes palikome ir praeitį. Mes palikome Milžinkapius, Kunigaikščių kapus, Vytauto didžiojo ir Švento Kazimiero karstus, mūsų dainių ir tauto žadintųjų dar nespėjusius dulkėmis virsti kūnus ir kaulus. Mes palikome totorkelius, smūtkelius pakelėse, Vilniaus kryžius aikštėse. Mes palikome nepriklausomybės atkūrimo paminklus, savanorių ir nežinomųjų karių kapus. Ir jo toliau mes nuo jų traukėmės, to blankesnė jie darėsi mūsų atmintyje. Tačiau jis niekada neprarado tikėjimo ir idealizmo. Tėvynė pavergta visur ir mes nebeturime savųjų namų. Tačiau meilė ir sandora šeimos žaidinyje gydo žaizdas ir skausmus mūsų širdyje. Juk meilė tiesa, o tiesa amžina. Kas joje gyvena, tam nesunki našta. Meilė ir tiesa atves mus į šviesą. Prasidėjo naujas gyvenimo etapas perkeltųjų asmenų stovyklose. Visuomeniškos prigimties žmogus Alfonsas Jurskis įsitraukė į įvairią veiklą. Augsburge kartu su Adolfu Šapoka ir Vlado Vilimu 1946 metais įsteigė lietuvių tremtinių sambūrį Alka ir 3 metus buvo jo pirmininkas. Buvo įsteigta Lietuvių tremtinių inžinierių sąjunga, draugija. Jos rūpesčiu Augsburge pradėjo veikti aukštesnioji technikos mokykla. 1946–1948 metais Alfonsas Jurskis buvo šios mokyklos direktorius ir skaitė paskaitas. Nuo 1947 metų dėstė rusų kalbą Jungtinių Amerikos valstijų karininkams žvalgybos mokykloje. 1947 metų spalio 10 dienos dienoraščio įrašas toks: šiandien bent 4 valandas kamavaus klasėje. Vargas amerikiečiai ištarti tokius skiemenis kaip B, V, Ž, Z ir pavieniai mučiau vyrus ir chorų traukėme. 1949 metais Jurskio šeima išvyko į Jungtines Amerikos valstijas ir pasiekė Filadelfiją. Alfonsas Jurskis gavo darbą Temple universiteto technikos institute, radio instruktoriaus ir lektoriaus. Iki 1961 metų dėstė elektronikos dalykus ir matematiką. Ir gyvendamas Jungtinėse Amerikos valstijose, Alfonsas Jurskis liko visuomeniškas žmogus, toks, koks buvo tėvynėje. Buvo įsteigta Amerikos lietuvių inžinierių ir architektų sąjunga, kurios Filadelfijos skyriui įkurtam 1950 metais vadovavo Jurskis. Organizacijos tikslai buvo tokie: lietuvybės išlaikymas, tarpusavio ryšių palaikymas, profesiniai reikalai ir Lietuvos laisvinimo darbas. 1950 metais Amerikos lietuviai įsteigė Ramovės sąjungą. Alfonsas Jurskis buvo šios sąjungos centro valdybos pirmininkas, vicepirmininkas, Filadelfijos skyriaus pirmininkas. Ramovė siekė remti pastangas atkurti nepriklausomą Lietuvos valstybę, ugdyti jaunimo meilę tėvų žemei, rūpintis nukentėjusiais laisvės kovų kariais.
Nuo 1964 metų Alfonsas Jurskis Lietuvos katalikų mokslo akademijos narys. Vienas reikšmingiausių Lietuvos išeivijos darbų – lietuviškosios enciklopedijos išleidimas. Alfonsas Jurskis taip pat šiame darbe dalyvavo. Buvo elektrotechnikai skirtos skyriaus redaktoriumi. Bendravę su juo žmonės prisiminė Jurskį kaip jaunatvišką, energingą ir mokantį bendrauti su žmonėmis, neprarandantį vilties idealistą. 1966 m. Liepos 31 d. Alfonsas Jurskis mirė. Bičiulis architektas Jonas Mulokas suprojektavo paminklą. Juodame granite pavaizduotas nebaigtas austi lietuviškas audeklas. Akmuo atvežtas iš Suomijos, nuo Baltijos jūros kranto, arčiausiai kiek įmanoma nuo Lietuvos. Jonas Mulokas užuojautos laiške rašė: tai buvo retai sutinkama būdo žmogus, nuoširdus, atviras ir paprastas, kuris su visais sutapo, neskyrė, bet jungė. Ir labai surizgusiuose reikaluose jis rastavo vietos giedram optimizmui. Ir kai prieš mirtį artimiesiems išreiškė savo norą, kad nebūtų gėlių, tai visuomenė jį suprato ir tą pageidavimą nuoširdžiai išpildė. Jo vardu sudėjo piniginės aukas Lietuvių fondui ir Vasario 16 gimnazijai. Gulėdamas mirties patale jis prašė, kad jo karstą išklotų iš gimtosios žemės atsivežta linų raštuota drobė. 2 dienos prieš mirtį susirinkusiems pasakė: vyrai, nesiginčykime, mums svarbiausia Lietuva. Alfonsas Jurskis neišvydo, kad jo viltis išsipildė. Lietuva atgimė ir baigėsi tyla, gaubusi jo vardą sovietmečio Lietuvoje. 1989 metais Broniaus Mažylio ir kraštiečių pastangomis Jurskių sodybos vietoje prie seno ąžuolo pastatytas Jono Matulio sukurtas koplytstulpis. Ant jo užrašyta: šioje sodyboje 1894 m. rugpjūčio 4 d. gimė pirmosios lietuviškos stoties kūrėjas profesorius Alfonsas Jurskis. Atvažiuoju dukrą, reiškia, aplankyti savo tėviškės, kad giminės susitikimus bus. Ir pas mane atvažiavo giminės, draugai iš Kauno. Aš jiem pasakiau tokių žinių, sako, važiuojam pasižiūrėti. Mes atvažiavom čia, nieko nėra. Pastovėjom, pabuvom, paskui susėdom čia ant kalniuko, pasėdėsim, palauksim. Už kokios 15 minučių atvažiavo autobusas, apie 60 žmonių buvo, giminės visas. Tai čia kalbas kalbėjo, dainavo. Paskui šokiai buvo, o iš karto, mes sėdėm, priejo jinai, ta jau Jurskytė Snieguolė, prie manęs ir pasisveikino. Kas būsit, paklausė, aš pasakiau, kad Jagina Stašytė. Ir tada, reiškia, jinai sako, girdėta, bet nepažįstu aš jūsų. Nu tai tiek, bet sako, aš labai norėčiau susipažinti. Ir, tai sakau, ar galiu atvažiuoti? Sako, atvažiuokit. Nu ir po kurio laiko atvažiavo jinai. Tai tada mes pakvietėm Mažylį dar, pas mus yra nuotrauka tenai pas jūs. Reiškia, kad Mažylis tada atnešė jai 1926 metų laikraštį. O tam laikraštį rašo, kad kai radiją paleido, tai reiškia perkūnijas trenkė į pastatus, tai kur aprašymas toks buvo. Tai Mažylis išsaugojo ir jai padovanojo. Tai dabar tas laikraštis yra Karužiškėse šitam muziejui. Nu ir paskui pradėjom mes draugauti, kažkaip tai pabuvo. Mano mama labai bendraujanti buvo, susidraugavom ir daug kartų buvo atvažiavusi, kokių turbūt 8 kartus. O aš ten buvau nuvažiavus turbūt kokios 4 kartus į Karužiškę. Kai buvo kokie laidotuvės, buvo tėvukai atvežė iš Amerikos, reiškia šitos palaikus atvežė, laidojo čia ant Medvėgalio kalno, tai čia labai gražu buvo tenai. 5 kunigai buvo, mišias laikė. Paskui Medvėgalio kalnas tai yra
kokie gal 700 metrų nuo jų, reiškia, nuo tos sodybos, kur yra. Namų nebėra, tik reikės buvo svirnas, bet jie atstatė dar vieną, iš vieno padarė muziejų, iš kitam jie gyvendavo per vasarą tenai, o žiemą sugrįždavo namo. Dabar čia dar pasakyti. Nu ir nuo to pradėjo jinai atvažiuoti, jai patiko labai čia, paskui šventėm mes 80-metį radijo, paskui, aš neatsimenu, dar antrą, 2 kartus šventėm jubiliejus ir jinai buvo atvažiavusi, reiškia, tada. Paskui statėm paminklą partizanam ant Šventorių Kykliniuose. Tai jinai atvažiavo, labai padėjo daug man tada. Mama buvo jau 95 metų, tai jinai šefavo, jam atvežė net kėdę mamai pasodintinai prie paminklo, kad nereiktų stovėti. Labai jau daug padėjo. Paskui, kai mirė mama, tai atvažiavo, reiškia, jinai atvežė vainikus net nuo mano pusbrolių iš Amerikos, jų nebuvo čia. Tai jinai suorganizavo viską, yra nuotrauka, Pasirutė turbūt tokia nuotrauka yra. Nu tai va, ir paskui labai susirašinėdavom, skambėdavom, susirgo jinai vėžiu, padarė operaciją ir po to dar 10 metų gyveno. O iš Amerikos, kai jinai grįžo, kai namus, būtą pirko Laisvės alėjoj Kaune, tai kai išvažiavo rusų karininkai, tai karininkas pareikalavo pinigų, kad būtų doleriais atvežtas pinigai, grinį. Tai vežė iš tos Amerikos dolerius čemodane su apsauga. Nu ir čia nusipirko tą būtą, paskui remontavosi jinai, paskui susipažino šito. Jinai labai tėvą mylėjo, labai daug darė dėl tėvo visą, susirinko visą medžiagą, labai daug iš Amerikos atsivežė. Susikrovė viską ir aš nežinau dabar, kaip sako pasakyti, kaip ten Politechnikos institute atidarė radio, pasistengė katedrą, kad atidarytų. Nu ir visus minėjimus viską organizavo, o paskui 4 metais turbūt ištekėjo jinai už to Akstino, o tas buvęs disidentas labai irgi toks malonus žmogus, atvažiuodavo abu pas mus. Daug kartų buvo, kaip sako, draugavom labai nuoširdžiai, todėl aš dabar, kaip sako, jos nebėra giminų. Broliai Amerikoje, vienas Juozas vyriausiasis, dimensija, su ja susišnekėti nėra kaip, o jaunasis Liutauras, tai tas, reiškia, jis irgi karo veteranas, gerklės vėžys jam buvo, išėmė tą gerklę jam ir įdėjo plasmasinę. Jis dabar naudoja šitą maistą specialų savį, bet skraido su lėktuvu nuosavu. 1994 m. rugpjūčio 8 d. pažymint Alfonso Jurskio 100-asias gimimo metinės vaikai Liutavieras, Snieguolė ir Juozas įsteigė stipendiją Kauno technologijos universiteto radioelektronikos fakulteto pažangiam iš provincijos kilusiam studentui. 1996 metais prie namo, kur gyveno Jurskių šeima, atidengta atminimo lenta. Kauno technologijos universitete įsteigta Jurskio auditorija. 1944 metais Jurskiai paliko Onos Tallat Kelpšaitės Jurskienės paveldėtą Karužiškės dvarą prie Medvėgalnio kalno, o 2012 metais sugrįžo amžinojo poilsio į gimtinės kapinaitės. Įvyko iškilminga perlaidojimo ceremonija, pašventintas kryžius, laikytos šventos mišios. Tose pačiose kapinėse vėliau buvo palaidota ir duktė Snieguolė ir jos vyras Domas Akstinas. Snieguolė yra pasakojusi, kad jai ir 2 jos broliams mama prieš miegą visada sakydavo: vaikeliai, užsimerkite, įsivaizduokite Karužiškę, Medvėgalį, mūsų senąjį ąžuolą. Gerai įsiklausykite, netrukus išgirsite paukščių balsus. Jie niekad to nepamiršo.
Ant savo darbo stalo Amerikoje Alfonsas Jurskis laikė ranka užsirašęs poeto Inčiūros eilėraščio eilutes. Tai tarsi visos jo asmenybės, viso gyvenimo atspindys. Veltui tavo mintys į svetur keliauja, saulė nors šviesiausia, bus svetur tamsi. Čia brangiau už auksą, juodos žemės sauja, nes kiekvienoj dulkėj čia tu pats esi.